Viešpats su jumis. Aukštyn širdis, keli priešiškai. Dėkokime viešpačiai Dievui. Verta ir teisinga. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga. Visuomet, visada tau dėkoju. Manyčiau, neįmanoma suprasti visko. Liturgija yra slėpinys ir visada turim prisiminti, jog liturgijoje pirmiausiai dalyvauja visi Dievo artumoje esantys. Angelai šventieji, mes, žemiška bendruomenė, visada esame tik labai labai maža liturgijos dalis. Mes dalyvaujame milžiniškame visą visatą apriepiančiame veiksme, tad suprasti visko neįmanoma. Kita vertus, taip, būtų nuostabu, jeigu kiekvienas mūsų žinotume geriau ir vis geriau, ir vis geriau, kodėl vieną ar kitą veiksmą atliekam liturgijoje ir kodėl garbiname Dievą liturgijoje būtent šiuo būdu. Tada ir kitiem galėtumėm paaiškinti, tada ir patys galėtume dalyvauti vis giliau. Liturgiją galime skaityti, tartum, sakykime, vaizdais užrašytą teologiją, vaizdais užrašytą pasakojimą apie išganimą. Ir būtų keista turbūt, jeigu kažkas duotų mums labai įdomią knygą ir mes sakytumėm, tai labai įdomi knyga, man taip gera, kad aš ją turiu, bet aš jos niekada neskaitysiu. Tad turėtume gilintis į liturgiją ir mėginti ją suprasti vis geriau.